Bronis Ropė, žalieji. Ačiū, gerbiamas pirmininkė. Iš tikrųjų, ir aš sveikinu poną Tarabelą su jo atliktu darbu. Man teko praeitą kartą apie 15 metais berods praeitą pranešimą rengti būti šešėlinių pranešėjų. Tai tikrai yra puikus specialistas, bet iš kitos pusės problemos, kurios keliam tada, jos labai panašios ir dabar lieka. Tai tikrai buvo neblogai atkovota, kad tai būtų neperdirbami produktai ir maksimaliai ekologiški be įvairių nereikalingų priedų. Bet noriu pasakyti, kad tai programa nėra privaloma mokyklom, jos gali dalyvauti, gali nedalyvauti. Todėl manau, kad jinai galėtų turėti ir kai kuriuos privalomus įpareigojimus toms mokykloms, kurios nori dalyvauti. Tai yra, kaip ir buvo šnekėta, trumposios grandinės principas. Tai turėtų būti ne rekomendacija, o turėtų būti privalomi dalykai. Ir antras dalykas – kokybės reikalai, ekologiškumo reikalai. Irgi turi būti privaloma, nes tai nėra didelė programa. Tenka vaikui, kam obolys, kam kriaušė, kam stiklinė pieno, kam dar kažkoks tai produktas, bananas ar kažkas tai kito. Tai nėra maitinimo programa. Tai yra daugiau švietimo programa ir aš tikrai manyčiau, kad daugiau turėtų būti vedamos pamokos, apskritai mokinama ir šviečiama vaikai, ką tai reiškia valgyti produktus su cukrum, be cukraus, ekologiškus, neekologiškus, kad vaikas galėtų gauti visą paletę žinių ir kartu tuo pačiu paragauti gerų, sveikų produktų ir pažiūrėti, kaip ūkyje auginami ir sveiki produktai, ir nesveiki produktai. Ir tokiu būdu, man atrodo, būtų maksimali nauda. O jeigu mes darysim, na, tik tai išdalinsim po obolį ar po kriaušę, tai nauda bus pusėtina. Todėl aš manau, kad iš tikrųjų daugiau reikia linkti į pamokų vedimą, į privalomų pamokų vedimą. Tokiu atveju bus didelė pridedamoji vertė ir vaikai atėję namo galės pasakyti tėvui, mamai, kad žinai, vat mokykloje mums davė tokių tai produktų ekologiškų, kodėl tu namuose nenuperkė, kodėl šaldytuvė neekologiški ir taip toliau. Tai iš tikrųjų duotų gerą efektą. Ačiū.